Tai labas rytas, šiandien porinių diena, po biškį po 8-9 val. Pradėsim treniruotę, turėsim 4 valandas, tai vakar kvalifikacijoje jau likom 5, kas nėra blogai. Vakar diena buvo reguliavimo ir bandėm tarp treniruočių susireguliuoti automobilį, bet vis nepavykdavo, analizuodavom video, kas negerai. Pagalvojom visi, tai turim problemą su automobilio amortizatorių ištraukimu. Šitie amortizatoriai, su kuriais bandėm važiuoti, turi nemažai reguliavimo. Turi tiek amortizatoriaus ištraukimo greičio reguliavimą, tiek suspaudimo, lėto suspaudimo greitį ir greito suspaudimo greitį. Kad juos sureguliuoti, tai iš tikrųjų reikia nemažai laiko. Realiai tai reikėtų pasiimti dieną į trasą ir joje visą tai daryti. Po kvalifikacijos pasikeitėm kardinaliai važiuoklės setupą, suvedimus pasikeitėm, tai dėl to atvažiavome iš pačio ryto į treniruotę, kad įsibandyti, pasižiūrėti ar gerai, ar dar reikia reguliuotis. Mašina bus, manau, visiškai kitokia, tai nusprendėm važiuoti nuo pačio ryto. Planas 1 valandą pavažinėti, jeigu viskas gerai, tada pasidarysim pertrauką. Vėl pavažinėsim, tada pertrauką turbūt pasidarysim ir lauksim porinių. Tai nežinau, fingers crossed, kad viskas gerai bus ir važiuojam treniruoti. Kaip jausmas? Nu, lyg ir geriau, žinok. Jo, nes man atrodo, kad biškį tokio tau pritrūko greičio pasistatymą. Pritrūko, nu tai biškį bijojau. Ne, aš kalbu, tai suprantu, kad bijojau, bet aš kalbu taip, kaip atrodo, žinai, iš šono. Bet pavyzdžiui, pagal laiką tai sekundę greičiau negu vakarą. Ir prieš tai važiavau su laufusu, dabar pašausiu high. Okei. Kas yra? Nežinau, užgeso. Panašu, kad užkando motorą. Jo, užkando motorą. Rimti reikalai, vyrai, rimti reikalai. Nėra starterio, neveda, pats užgeso, tai bus klynas. Čia kažkur kitur problema. Sėdėjau prie sieną, rankiniu, perspiriau ir dingo ir, žinai, taip atleidau sankabą ir tiesiog nučiažiau. To gerai viskas buvo. Staiga dingo slėgis. Matai, va, į nulį iškart. Tai pompa sprogo. Greičiausiai. Realu. Bet visą laiką. Senai tas buvo. Ir su šita pompa gal nebuvo daug. Čia kada pompa ir šiaip
slėgis, man atrodo, čia nemažintas, nes blokas su purkštukai. Ir su GT nebuvo parkio, šitam motorui kiek? Antras konkės, Gal trečias? pas Dekaną nuvaryk paklaus, kokio keltuvą turi. Tai dabar iki keltuvo dar čia reikalų organizuosiu. Visus tris ar siunčia motorą? Ką reiškia visus tris? Etapas su tuo proteliu. Neišgyventi. Aš manau, kad karočią rytoj išardysim mane. Pažiūrėsim, kas blogai, ko reikia. Gerai, tas toks didelis motoras ir šiaip. Ir diskusija, kurį dėlė. Nu šitas mūsų nei karto nepavedė ir yra programuotas. Tai nusprendėm šitą. O naujas liko garažė. Bet jisai leisgyvis. Labai leisgyvis. Kažkaip šitas. Kaip tas jausmas vadinasi? Dežavu, va. Kažkaip dežavu. Išiminėjusi motorą. Vežame su sarginė. Ne tokį gerą kaip anas. Tai va, tokias tokelis. Bandysim įsidėti ir gal dar gausim važiavimą vieną prieš porinius, bet abejoju. Taip kad, kaip sako, žinai, geriem nereikia, blogiem nepadės. Tai kuris čia aš nežinau, pasižinosim šiandien. Antilagą gal aš nejungsiu pirmo zajazdų. Bandyk nejungt. All good? Jo, nu mūsų tepalo temperatūra tik tai po 2 važiavimų 130, bet neaišku, ar čia teisybė rodo. O koks slėgis tepalo? Ant laisvų 3,4, 3,3. O tai su 130 neturėtų tiek būti. Supratau. Turėjom šiandien 4 valandas treniruočių. Padarėm 4 važiavimus. Ir eilinį kartą pasitreniravom, kaip keisti variklį. Tiesiog užkando motorą ir ranas nebesisuka nei pirmin, nei atgal.
Vėliau gal padarysim diagnozę ir žinosim, kas yra, kas kuris atsarginis. O jisai praeitą visą man atvažiavo, Ispanija atvažiavo, dar kažkurias gonkas atvažiavo, Ryga atvažiavo. Ai, dar Tuomija atvažiavo. Čia mūsų pagrindinis motoras, mes tik su kitais eksperimentuojam. Viskas pasakyti. Pralekiam, dabar apsižiūrim, kol kas viskas gerai, dar logus ištraukiau, nusiųsiu ir Valdui. Pats pažiūrėsiu, apsivalysim gal kažką, šiaip taip kaip ir pasiruošę. Pagal mūsų seno motoro logus, tai dingo tepalo slėgis, nu ir paskiau ir sūkiai dingo. Po to ardysim, žiūrėsim. Kol buvo pertrauka, berniukai mūsų pagalvojo atidaryti, pažiūrėti, kas yra. Tai nusėjimas variklio galvą. Iš tos pusės problemų nematau. Reikia iš kitos pusės pažiūrėti. Po biškį ardėm ir priėjom prie to, kad sprogo tepalo pompa ir dantartis su dantarčiu susikabino ir tiesiog užkirto mum motorą. Tai iš tikrųjų galbūt ir nėra taip blogai dėl to, kad įmanoma mums gauti dalis ir atsivežti antram etapui ir paskui susirinkti variklį ir jį įdėti atgal. Bet tolimesnius ardymus paliksim, nes jau prasideda poriniai važiavimai. Bet manau, viskas bus gerai ir važiuojame į top trim 2. Bet mūsų priešininkas taipogi nuo ryto turėjo su varikliu techninių problemų ir nusprendė nieko nedaryti ir net nevažiuoti. Tai mes pasibandysim žemesnį slėgį, tą, ką planavom daryti treniruotėse, tai teks pasidaryti dabar, važiuojant vienam. Aišku, gaila, kad vienas, nes būtų šiokia tokia treniruotė Chase. Yra kaip yra. I keep my mind thinking wild, hoping better to keep rising high, go get it with the vision I see. I'm getting clever, yeah. Special abilities out. Special abilities out on the way. I'm on that midday hustle and I'm hitting my stride. Clock ticking, never missing, no reason to hide. City passing while I'm moving, then I'm taking it in. Hitting every door, crashing, and I'm wearing a grin. Through these alleyways, tucking, navigating the way. Every package is a hustle, I'm riding the weight. No slowing and improving, making these cakes moving. Through with the take, through with the thrill I create. Damn, it's a plan, no overstand, I'm free in my zone. Drop hit, pick it up, lose full control. Don't mind if I splash while I'm making these waves. Life like a knife, baby, and I'm cutting my way, I'm better. Time Up komanda beveik, man atrodo, visa yra top 16. Supros, greitos. Žiūrėjom padangose nedaugiau 0,8 slėgio, valyno. Tai bus įdomu, bus labai stipru. Stresuoji, lydą, piešiai plačiai savo, neišmes ratelių, tik tai už linijos, o tegu ten daro, ką nori. Good. Turbo is going up against Grossman Maskim, so we got E92 versus Mark IV Toyota Supra. As weird as that is to say, these boys in the Supras have made such an impact on the whole pits. Their driving has been unbelievable all weekend. I'm just super excited to see this. Two great drivers on the grid. This is going to be a battle. So yeah, Churba to lead, Grossman to chase. Okay, light goes green, away they go. Let's see what Grossman can do as he tucks in nicely behind Churba. Churba thrown in, lovely angle, but look at Grossman! He's that up close and personally nearly overtook him. That's the stop on the front brakes now to bring that Supra back, let Churba get ahead of him. Oh, both guys nearly making contact with the wall on that inside clip. Huge transition. This chase drive from Grossman is insane, but Churba's on a beautiful lead line as they transition now for the last time. Churba, my man, bringing it to the wall, but Grossman is knocking on his door, nearly overtaking Churba as they come around the last corner and over the finish line. Lydas visai ok, apart pirmo posūkio.
Jis, karočiui, ten pradžiai labai vidu mylintės buvo iki tos sienos, paskui labai gražiai atsistojo, tai nuramstyti, tu turi nuo pat pradžių jam sėsti ant durų ir visų iš paskos. Negali nė biškio paleisti. Supratau. Bus greitas, startuoja greitai, neprasileis startą. Nepamiršk, kaip pirmą posakį išvažiuoja ten, tai sek iš paskos. Ir neusidaryk į sieną. But we have Grossman back on the line. The traffic light goes green. Grossman the lead. Churba the chase. Oh, I'm excited for this one. Look at this perfectly lined from Grossman. Churba is right there with a nearly mirror image of the last one. Grossman puts the front bumper, so does Churba on the concrete wall. Huge dive! Massive dive from Churba. Čia bus tau, kas seks. To my opinion, that lead car looked like it slowed down there and Churba just smashed into it. So let's see what way the judges have the Race Data Lab technology going. What's the speed on the lead car? There's a line there, and your winner is Benedictus Churba. Benedictus Churba moving on. I'd be fairly confident was what I Davai, said. bet tą priekinį karį ratą reikia žiūrėti. Toj įrango taip kaip matėsi, kad štai ten pūkš sustojo, tipo, žinai. Bet įvažiavo tais teisingai. Bet supranti, kas buvo, jisai žinai, kurioje vietoj. Mes atėjom čia ant to išorinį ir jisai čia hujak ir viskas, ir aš prie jo, žinai, ir aš atsitraukčiau. O kaip atsitraukti, žinai, aš rankinį dačiužiau ir jau įsimetas, tada ir aš jau turėjau metą. Tai va tas nori išgelbėjo, žinai, nu, kad su to įranga, kad pamatė. Jo, šiaip vairas tiesiai. Ne, viskas gerai. Pasipriekti. Nepamirš dėl pirmo klipino ir ketvirtam jisai plačiai išvažiuoja ir ten gazų belė, kaip bet lėtai būna. Supratau. Ir startas, nepamirš. Jo. Fairly sure body panels are going to fly in this one. Let's go. Nazar the lead, Benedictus the chase. Absolute two insane pace. Look at this huge snap to initiation from Nazar, but Benedictus Churba's right there with him. Pushing up on the side of that 370C is the Churba fighter as they come up. Nazar puts bumper to the wall, so does Churba. Transitioning now for the first time. Nazar's on a beautiful lead line, but Churba's right there, knocking with him. There's the first bit of body panel coming off the car. They've smoked the cameras out, but I can still tell you that was two epic wall runs as they come around the last corner for the last time, pushed it over the line. Nice. Ne idealiai, bet bus gerai. Turi gerą lydą pasidaryti. Ypač pirmą zoną reikia, kad išpildytum. Supratau. Powerio trūkumas. Tu dabar neskubėk, ramiai lydą pasidaryk, jeigu jis ten karpus, jis nemoka keičiais, žinai, tai tau bėg, skubėt nėra ko. Davai, tu galėjai, žinau, ramiai lydraną, nepersitek jokio bairių. And we're turning it back up again. Let's go. Benedictus Churba to lead it. Nazar Harbally. The Churba fire through him, but look at Nazar. He has been so aggressive on that dive in. Sticking it right on the E92 door as they come around now. Putting front bumper to the wall. Nazar not as deep in the wall as we like to see. Churba doing a lovely lead now. See what Nazar can do as they're coming up to the crossroads section of this track. Oh, and it's all gone wrong for Nazar. Not sure what happened there, unless he just tripped up or got lost, but yeah, Nazar's gonna be kicking himself after that one. Молодец, jis už ketvirto sudegė, apsisuko. Ten nesimatė, kur įvažiuočiau, žinok, aš taip per fuksą pataikiau ir atsidariau, kad aš prišykęs į batą buvau. Jo, tie siena visiškai. And there you have it, Benedictus Churba advances to the Grade 8. Look at that. Look at the hug from the two of them boys. That shows the passion that's in this championship. Here, that's it. I can't see shit. I transition blindly. I can't tell, and his car is white. And I think Shirba better white. Well done. Yellow, I can see you so easily. Gražu taip sakyti, bet rusų neliko.
Tai liko mes, mūsų kaimynas, kur laimėjo kvalifikaciją, Klintas ir Maksidas. Tai bus, aišku, labai sunku. Tai bandysim laimėti, bet čia visko gali būti. Mes prieš metus ar 2, man atrodo, turėjom 3 konmartavimus su juo, kol laimėjom. Tai galite įsivaizduoti. Paaugęs dabar savo lygiu ir kiek jį stebiu, tai visą laiką ant podiumo, tai visko gali būti. Bet stengsimės laimėti. I told you can do it. Thank you. Šitas biškis stabiliau važiuoja. Stabiliau važiuoja, jo. Linija gera biškis. Labiau pasitikėt galima. Galim išlošti iš ten, jeigu tu iškart po entrio atsisėsi jam. Supranti, nes jisai neatsisėda, blė. Bet turi pabandinės... Pas į DSG veikia, pats matei kaip. Kas? Pūks. Pas ką? Pas šitą. Aš kalbu apie pirmą posūkį. Nesupranti, aš dabar žiūrėjau šitą su Nosteru. Jeigu aš, kaip tu sakei, nepaleidžiu, jeigu aš startavau šitaip, aš po to neturiu kada jau grįžti. O jeigu statausi iš tos antros pusės, man nebeužtenka da eiti iki išorės. Tai ką tu siūlai? Nežinau. Nu, davai, mažulį parodyk, ką gali. Pausk. Okay. And it's going to be an epic battle right now. Lamry versus Churba. Away they go. So, Lamry to lead, Churba to chase. Bit of separation on the run-in. You see Churba now trying to close the gap on the dive in, which he does. And Lamry's on a nice lead line through the first corner. Churba rolls right there with him. As they come up to get ready for the inside wall run. Boom! Both guys fiercely putting the front bumpers on the car. As we see Churba pushing the Lamry around the corner. This is absolutely epic driving from both guys, and I was not expecting any different as we see them absolutely filling the outer zone. Look at Churba right up on Lamry's door. Now that's what I'm talking about. Maladūnas. Matei, jisai pirmą klipą tai tu gerą lydą nusipiešk. Gerai. Ramiai klydą, įpūks, išauk, kad pirmą zoną užpildytum ir visus kitus kaip visą laiką ir bus ledas. Ramiai, lydą, ramiai. Okay. Cars jump into gear, away they go. Churba to lead, Lamry to chase. Listen to the screams of both cars coming down the straight as Churba puts it on massive angle. Ahmed and Lamry though, maybe getting caught out a small bit, does a good job to knock him off the track. Now he's tucked in lovely, right beside Churba. As they're coming through, Churba puts it on the wall, but look at Ahmed and Lamry. Doing a great job. This drone view is so confusing to watch, but we can see how close they are as they're coming back towards the wall. Churba puts the Churba fighter out to the wall, stomping on the front brakes, holding it around the corner, but look at Ahmed and Lamry, he is right there with him, pushing it over the finish line. Gerai, manau, kad laimėsim. Gerai. Tas Čeisė labai pirmam užgrybino. Jisai man iš šono. Jo, pirmam posūkį, ne? Jo. Jo, kai matosi. Ir paskui kirpo, tu gražiau su Čeisinai, tai manau, kad viskas gerai. Boom, the inside wall as well. See there. Oh. Martavimą. يلا يا حكام. طبعا في شاشة. One more time! Prieš tai įsipylė 2 litrus iš teplos asmeniko ant čiupo. Ten aš paskutiniu važiuoja ir matosi, kad jau nepiešė lydo. Sunkiai, tai tu tą patį padaryk ir bus gerai. Daugiau nieko pušti nereikia, taip pat viską, pulksti bus gerai. Nesuprantu, už ką davė. Pasistatymą geresnį gal pasidaryk čia iš. Dar arčiau? Nu, aš galiu, aš dabar jau įkirtau kaip daryti. Matei? Palaukiau ir tada jau kai jisai... Nu, kaip aš to ir sakiau, palauk ir pūksti šokit. Pabandyk. Davai, nepasiduodi, dirbi. Okay, away they go. Ahmed and Lamry to lead, Bendix Churba to chase. Huge initiation from Churba. Absolutely through an angle, massively, but maybe a bit too early. But look at Ahmed and Lamry doing a great job here now through the first section.
as they come up to the inside clip. Both cars right out on the wall. As we see them coming, we don't see them. Live stream's gone, live stream's back. Yep, transitioning for the last time out to the wall. And that is a lovely lead line from Ahmed Lamry and Benedictus Turba. Nepaėjo, biškį antras. Jo, neišmetė taip plačiai. Matai, aš į didelį kampą šokau. Dėl to taip gavosi. Turi labai gerą lydą padaryti. Supratau. Nusiraminė ir savo nusipaišė liniją gerą. Marshall presses the light, goes green, and away they go. Turba the lead, Lamry the chase. You see Turba now, lovely initiation. But look at Ahmed Lamry, he's right there with him. Absolutely knocking on the door. Look at that, E92 BMW. As we see Turba now put in front of it on the wall, and Lamry doing a lovely job. Let's Turba transition. Now he starts to reel him back in as they're coming through the crossroads, lining up for the last transition on this lap. Flicks out Turba to the wall. Absolute perfect. And Lamry's right there with him as they're filling that outer zone. Look at Turba on the white line. That is absolutely epic. Šaunuolis, bet tas gerai iš paskos atidirbo. Dėl to, kad gerą lydą gavo. Tai taip, bet nežinau. Bus kaip bus, mantelis. Bus kaip bus. Maladės šaunuolis. Laukiam rezą. Manau, kad ne šitas. Who's going to the third, fourth place playoff? Who knows? And Ahmed Lamry gets the win, and yet again the roof blows off this place. The local man representing. Pralošėm dėl patekimo į finalą, tai gavom OMT. Benui net sakiau operaciją po pirmų važiavimų, kad laimėjom, nes mūsų ir lydas geresnis, ir čeisas geresnis. Davė OMT. Norėjom biškį aštriau pasistatyti, nesigavo, nesukybo. Tai va, dėl šitos turbūt sutinku, kad šitam buvom silpnesni, bet nesutinku, kai buvo prieš tai, kad gavom OMT ir nieks nesupranta, ne. Tai dabar ir noras nueit pasiaiškinti, bet praėjus laiką gal nebesiaiškinsim ir bandom važiuoti su Klintu. O jie dviese nesutarė su Klintu trasoj, tai neaišku, kuo čia baigsis. Aš lydinu. Ne? Klintas antras spalį. Bus bardakas. Turėsi tą patį bardaką padaryti. Давай, поворі. And we have third and fourth on the line. The lights go green. Clint Van Oud, Benedictus Turba, Clint to lead, Turba to chase. Let's see what happens. Both guys going for that last step on the podium. Lovely initiation from both drivers. Oh, Turba, a little bit of contact. Watch the small bit wide there with Clint. You see Clint now keeping it moving, pushing that car right onto the inside clip. Now look at this from Turba. Oh, I was expecting a bigger dive there. He looked like he lined it up, but Clint is on a masterclass, filling the outer zone perfectly as they transition back to the wall. Look at the angle of Clint Van Oud. Benedictus Turba just in the wrong position on the track. Maybe Clint just caught him off guard coming in there, but Ką jisai čia daro, b***? Ai, nu, tai pirmą posakį. Tai kaip nesustojo? Okei. Nu, tai čia pabaigoje Jisai čia valyną užsikinkė ir nesuvaldo. Nu, tai kiek mes pamatys Klintų pasiekos, tu lydą Ramą nusipieš. Gerai. Turba the lead, Clint Van Oud to chase. See what happens. Turba tears down the straight, throwing at a big angle. Look at Clint took it. Ką tu čia dar galvoji padaryti? Too much for Clint Van Oud doing a great job following him. As we see Turba now trying to do whatever he can to salvage the rest of this run. Clint doing a lovely job in the chase position, just sitting there waiting on Turba. Turba now coming up the transition through the crossroads for the last time, out to the wall, not as deep in the wall, but look at Van Oud, he's right there, he wants his turn step on.
Manau, kad taip. O čia gripo dar daugiau atsirado, į šiandien su mediniu medaliu. Ir kaip ir. Iš tokio rezultato vis tiek neblogai. Nu, dabar iš situacijos. Jo, trefkių trūkumas. Ir šiaip, man atrodo, ratą biškį pirmų važiavimų. Grybukas tu. Jo, top 4 važiavam su Alhamri. Su juo varžėmės prieš 2 metus ir turėjom 3 one more time'us. Tai toks memoris grįžta atgal. Tai sulėkėm su juo. Nežinau iš tikrųjų kodėl, bet teisėjai skiria one more time'ą. O one more time'e pabandžiau pasidaryti agresyvesnį pasistatymą, nes, kaip žinia, neturėjau treniruočių. Mokinausi, bandžiausi čeisint, kaip ką daryti realiai per varžybas. O finale susitikau su Clint Van Ortu. Nežinau, kokį grybą pats supjojau, per anksti pasistačiau lydę savo, į vidų sulindau. Jo irgi nebuvo tobulas lidranas, bet mano buvo prastesnis gerokai. Nežinau, kodėl taip tiesiog susifeilinau pats. Tai turim šiandien 4 vietą, medinį medalį. Bet visumą paėmus su tokia pradžia ir ryto tokiamis nuotaikomis, tai turbūt nesitikėjom niekas to. Ir realiai be treniruočių išvažiuoti į porinius, tai aš manau, kad tikrai geras rezultatas. Aišku, begalinis dėkui komandai, kur šokom visi kartu, pakeitėm, sutvarkėm ir išlėkėm į varžybas. Netgi spėjom į paskutinius treniruočių 20 minučių dar porą važiavimų pasidaryti. Ačiū partneriams, kurie taipogi palaiko ir čionais ir susitiksim antrame etape.